pirmas išbaudos metimas taip pat netaiklus, dabar jau šansas Vilniaus komandai. Macijauskas perdavimas Stevui Woodberiui, nieko nelaukdamas iš trijų taškų zonos ir štai taip. Vėl grįžta į intriga, 30 sekundžių su kamuoliu dabar jau Žalgiris. Tačiau iš turėtos persvaros lieka tik tai 3 taškai, dar viena klaida ir viskas gali vėl apsiversti aukštyn kojom. Iki galo gali laikyti kamuolį žalgiriečiai, tai dabar sėkmingai daro Mindaugas Timinskas. Galima žaisti toliau, Šiškauskas ištraukia kamuolį. 10 sekundžių, paskutinis šansas Vilniaus klubui. 5 sekundės, Macijauskas. Šeštokas, iš 3 taškų zonos. Kęstutis gali tapti didvyriu. Atrodo, kad jis gali tapti didvyriu. Prieš tai, prieš dvi minutės jisai neįmetė tritaškio, kai galėjo komanda jo priartėti dar arčiau, bet dabar padarė didžiulį darbą. Fantastika. Ir štai ką reiškia tas atsainumas. Tanoko Dorgas buvo aiškiai nepasiruošęs rimtiem dviem baudos metimams. Jau galvojama buvo, kad viskas, laimėtos rungtynės, nieko panašaus. Kęstutis šeštokas savo tritaškį nubraukė visą tą Žalgirio komandos triusą ir dabar abi komandos bus priverstos žaisti pratęsimą. Na, mes kas pirmąjį? Pamiršome 30 sekundės. Dabar jau šiek tiek paskubėjome, užbėgome įvykiams iš akių, tačiau atrodo, jog Žalgirio krepšininkai dabar jau turi sulaukti savotiško stebuklo. 30 sekundės laiko užtenka vos pagauti kamuolį ir čia pat turi jį išleisti iš rankų. Įdomu, ar bus paruošę kokį nors derinuką specialų tokiai situacijai kauniečiai? Na, aišku, kad kažkur tai ar tik krepšį turi skrėti kamuolys, kad kažkas galėtų jį beveik tik tai pamušti ranką. Taip. Taigi dabar jau Žalgirio komanda griebėsi šiaudo, bandydama išsitraukti pergalę šios dienos rungtynėse. Priešingu atveju jie bus priversti žaisti pratęsimą. Edas Kota perdumas per visą aikštę. Mindaugas Timinskas žodžių trūksta. Žalgirio krepšininkus, komandos kapitonas, likus 30 sekundės, priverčia užtilti.